Taip, tai laba diena. Malonu iš jūsų susirinkusius matyti, kadangi turim jau antrą valandą, tai pradėsime mūsų šiandienos webinarą skirtą ArcGIS Microsoft produktams. Ir aš esu Raminta Povilaitytė, ArcGIS analitikė iš įmonės NetBaltic ir šiandien papasakosiu jums apie šiuos ArcGIS komponentus skirtus būtent Microsoft produktams. Tai ArcGIS for Microsoft 365 iš esmės tai yra tokia kaip produktų šeima, kuri suteikia nuoseklę žemėlapių kūrimo patirtį visiems organizacijos nariams per tiesioginę integraciją su Microsoft 365 produktais, tokiais kaip Excel, Power BI. Ir kai mes prijungiame erdvinę informaciją prie, sakykime, kasdienių verslo duomenų, procesų, reiškinių analizės, mes galime gauti naujų įžvalgų, kurių, na, galbūt įprastai grafikai ar diagramos ne visada atskleis. Tai šių plėtinių komponentų tikslas iš esmės yra atnešti tą erdvinį kontekstą ir suvokimą ne tik tai GIS profesionalams ar analitikams, bet iš esmės bet kuriam jūsų įmonės kolegai, kai jisai naudoja, na, jam įprastas ir pažįstamas programas, būtent Microsoft 365. Ir šie plėtiniai jie leidžia daugiau žmonių naudotis tomis ArcGIS galimybėmis ir erdvinė informacija, kad, na, geriau suprasti ryšius, santykius ir tendencijas jūsų duomenyse ir būtent naudojant jiem pažįstamas programas. Tai taip labai abstrakčiai apie tai, ką šie komponentai gali, tai iš esmės, kaip matysit ir mano demonstracijose, tai labai panaši iš esmės per visus komponentus einanti naudotojo sąsaja, kuri yra pakankamai paprasta ir tikrai nesudėtinga išmokti naudoti. Ir jų tikslas ar net tų interaktyvių žemėlapių integravimo į tas programas, būtent kaip ir minėjau, tos naujos erdvinės įžvalgos. Ne, tai neapsiribokime tik tai diagramos ir grafikais, o kurkime interaktyvius žemėlapius, kurie, na, suteiktų galimybę pamatyti kažką daugiau. Ir tie komponentai, tokie ypatingi kaip, pavyzdžiui, ArcGIS for Teams ar SharePoint, jie yra skirti galbūt daugiau dalintis vėliau tomis įžvalgomis su savo kolegomis labai paprastai ir nesudėtingai. Na ir turbūt labai svarbu šioje vietoje, kad, na, mes galime dirbti ne tik tai su mūsų pačių turimais duomenimis, bet ArcGIS su savimis kartu gali atnešti ir labai daug kontekstinės erdvinės informacijos iš viešai prieinamų duomenų, gyvojo pasaulio atlaso, valstybinės duomenų agentūros ir panašiai. Tai pradėsime šiandieną nuo ArcGIS for Excel, tai Excelis turbūt plačiai yra naudojamas, puikiai visiems pažįstamas ir tikrai yra puikus įrankis daugeliui uždavinių spręsti, tačiau, na, kai kuriais atvejais galbūt gali būti sudėtinga iš eilučių, grafikų ir lentelių greitai nustatyti, kas yra svarbu, kur yra problemos, ypatingai, kai reiškiniai neturi erdvinę išraišką. Erdvinę išraišką gali turėti praktiškai bet kas. Ir ArcGIS for Excel leidžia tas eilutes transponuoti iš skaičiuoklės į interaktyvius žemėlapius. Ir būtent erdviniu būdu, kai mes įgalinam tą informaciją, mes ją taip pat galime labai paprastai perdengti su kita naudinga informacija, kaip ir minėjau, ar ne, kurią mes geografinę informaciją galbūt turim savo ArcGIS online, ArcGIS portale arba iš viešai prieinamų duomenų. Ir iš esmės vartotojai dirba jiem įprastą eiga, kaip jiems patogu, su Excel lentelė, ją filtruodami, skaičiuodami papildomus atributus ir panašiai, ir tas iš esmės atsispindi žemėlapyje. Ir taip pat yra sudarytos priemonės labai paprastai tuos žemėlapius, kad ir išpublikuoti į ArcGIS online, arba tą skaičiuoklę su visu to žemėlapiu tiesiog pasidalinti su kitu kolega. Na ir labai trumpas įvadas, bet noriu iš karto eiti prie demonstracijos, kadangi turim penkis produktus, ar ne, tai kad visus spėtume praeiti. Tai matot prieš savo akis labai paprastą Excel lentelį, iš esmės tai yra bendrojo pagalbos centro atviri duomenys apie gautus, na, skambučius į bendrąjį pagalbos centrą ir čia mes, aš tiesiog esu parsisiuntus nedidelį duomenų rinkinį apie policijos įvykius tam tikrus Vilniaus mieste, kurie iš esmės turi geografinę
informaciją, tai yra koordinates. Ir kas yra svarbu paminėti, kad naudojant šiuos komponentus ArcGIS for Excel nebūtina turėti atskiros licenzijos ar naudotojo. Tas funkcionalumas bus šiek tiek limituotas, bet susikurti žemėlapį tikrai pakanka, tai būtent tą ir parodysiu. Tai pirmiausia, pirmas žingsnis, ką mums reikia padaryti, tai turėti tą plėtinį susidiegus į patį Excelį. Tai iš esmės diegimas toks pat kaip ir bet kokių kitų plėtinių per Edinsų skiltį, pas mane jis jau yra sudiegtas, bet neturint iš esmės užtenka tik tai iš tos parduotuvės, taip sakyti, Excelio prisidėti, parsisiųsti tą plėtinį ir jį galima bus naudoti. Ir jis atsiranda čia po atskirų tabukų. Sekundę, man čia zoomas šiek tiek uždengiama. Tiesiog atsiranda, ar ne, ArcGIS tas tabukas ir galim pradėti iš esmės kurti žemėlapį. Ir čia, kadangi mes turim, kol kas dar nesame prisijungę, tam tikras funkcionalumas yra nepasiekiamas, apie jį mes šiek tiek vėliau pakalbėsim, kaip prisijungsim. Bet nuo ko aš pradėsiu, tai iš esmės atsidarysiu naują žemėlapį ir manęs klausia, ar aš noriu prisijungti, ar tiesiog prieiti prie viešai prieinamo turinio ir dirbti neprisijungus. Tai šitą aš ir padarysiu šioje vietoje. Ir iš esmės aš noriu savo lentelę tiesiog tuos įvykius pasiversti taškinę informaciją. Tai iš esmės aš įsijungiu tiesiog sluoksnių sąrašą, pas mane dabar šių sluoksnių jokių nėra ir aš turiu dvi opcijas – prisidėti iš Excel'io arba iš ArcGIS'o. Tai pradėkime nuo paprasto varianto, aš turiu X, Y, ką noriu iš Excel'io lentelės prisidėti. Kadangi pas mane tik tai vienas lapas yra, tai man visą informaciją nuskaitė pats ArcGIS'as, kur surado X, Y, koordinačių sistema čia pas mane yra VGS ir tiesiog spaudžiu Add to Map. Ir iš esmės viskas. Žemėlapio aš jau turiu, mano duomenis užsikėlė, dabar galiu jau jį dailinti, gražinti ir dirbti su tais duomenimis. Tai iš esmės matysim visuose produktuose labai panašus yra konfigūravimas, tai kurių dalykų, kuriuos parodysiu dabar vėliau nebekartosiu, nes tikrai jeigu iš pasibandysit čia, tai ir per Power BI, ir per SharePoint'ą be problemų tuos sluoksnius susikursit. Ir pasirinkus sluoksnį viršuje yra jo konfigūravimo nustatymai. Ir šiuo atveju, na, iš esmės pas mane, kadangi čia yra vieno tipo duomenis, tai man simboliukai kaip ir tinka, bet aš norėčiau juos šiek tiek paklasteriuoti, nes dabar sunkiai įskaitau ir suprantu informaciją, kurią matau, tai pasirinksiu grupavimo funkcionalumą ir jį įgalinsiu. Ne? Jau matau kažkokį šiek tiek aiškesnį vaizdą, skaičių ar ne, ir klasterio dydis man kaip ir rodo, kur tų įvykių galbūt yra daugiau. Pasirinkus konkretų tašką, aš galiu peržiūrėti tą popą pavadinamą, bet matau, kad jis yra šiek tiek netvarkingas, norėčiau jį pasitvarkyti, tai irgi tiesiog sekantis nustatymas yra tų popapus, aš galiu ir išjungti, bet aš noriu, kad man rodytų pavadinimas, sakykime, įvykio tipą ir noriu paslėpti tam tikrus laukus, kurie man yra iš esmės neaktualūs, sisteminiai kažkokie. Ir dar ką aš norėčiau, kad man, sakykime, pavadinimais čia būtų ar netvarkingi tvarkyti, tai kas yra svarbu ir patogu, kad iš esmės, jeigu aš grįšiu į savo lentelę ir, tarkim, pakeisiu čia metai, mėno, tarkim, seniūnyje. Ups, taip. Ne, persivadinsiu. Ar pakoreguosiu pačius duomenis, pas mane iš karto tas ir atsispindi. Ne, matom, metai mėno, jų tvarkingai yra rodyti, tai iš esmės man nebereikia pergeneruoti tos sluoksnius, jis tiesiog komunikuoja kartu su mano žemėlapiu. Kaip pavyzdys, jeigu, tarkim, pasirinkčiau konkrečią seniūniją, na, tarkim, Antakalnį, tai atitinkamai mano žemėlapis irgi atspindi tą filtravimą lentelės. Ir tokiu būdu, iš esmės, labai paprastai aš susikūriau žemėlapį, bet iš to, ką čia turiu, man lygtais trūksta kažkokio tai konteksto. Aš norėčiau šiek tiek daugiau informacijos, kurios aš galbūt pati neturiu. Tai aš norėčiau prisijungti dabar prie savo paskyros, tiesiog, kad iš karto matytus visi funkcionalumai. Ne, šiek tiek persikraus man žemėlapis. Ir aš norėčiau prisidėti informaciją apie mokyklas, kur, sakykime, galbūt yra kažkokios tai tendencijos, ar ne, kur aplink mokyklas tie įvykiai vyksta, kaip
vaikšto galbūt tie vaikai ir ne kiek jie gali nueiti, pasiekiamumus tam tikrus pasiskaičiuoti. Ir aš tą dabar, kadangi Excelyje tų duomenų neturiu, šį kartą aš pridėsiu sluoksnį iš Argiuso. Ir kai prisijungiate, jau pastebėsit papildomą opciją pridėti tuos duomenis ne tik tai į žemėlapį, bet ir į atributinę lentelę. Tai aš žinau, kad Vilniaus planas, jisai turi viešai teikia visą mokyklų sąrašą, kurį aš galiu prisidėti. Kadangi užsidėjau šią varnelę, tai man papildomai tie duomenys bus įkelti ne tik tai į žemėlapį, bet matysim, atsiras kaip ir atskiras lapas mano Excelyje. Dar šiek tiek kraunasi. Bet iš esmės aš matau, ne, kad taip praneša, kad redaguoti negaliu, ar ne, ne mano duomenys visgi yra, bet duomenys aš jau matau, matau tuo pačiu ir lentelę. Aš ją šiek tiek tik taip formatuosiu, kad galėčiau filtruotis. Na ir sakykime, noriu analizuoti kažkokius konkrečius atvejus. Na, tarkim, kas vyksta pas mus šalia ofiso, ar ne, mes turim čia Basanavičiaus gimnaziją, tai aš norėčiau čia matyti tik tai Basanavičiaus gimnaziją. Negaliu nusifiltruoti tos duomenis ir nematau. Liko tik tai tas taškelis. Ir kas yra dar svarbu šioje vietoje, kad tarkim, na, mokyklos tai mažai kintantis duomenis, bet jeigu tarkim tos pačius pagalbos skambučius būčiau įsikėlus, aš visą laiką juos galiu atsinaujinti. Tai reiškia, mano žemėlapis visą laiką gali būti up to date. Įsijungiu, atsinaujinu duomenis, vėl matau aktualiausią informaciją. Tai dabar, sakykim, turiu mokykla, man dar įdomu, koks yra apskritai pasiekiamumas keliauti pėsčiomis, automobiliu, ar ne, kiek per tam tikrą laiko tarpą galima nukeliauti, ar ne, galbūt, jeigu mes kalbam dabar apie asmenų paiešką, ar ne, tai galbūt kokius spindulius man reikėtų ieškoti, ne, jeigu žinau, kad asmuo kažkur čia dingo, tai šiuo atveju aš galėčiau atlikti analizę, bet aš žinau, kad Valstybinė duomenų agentūra yra jau tai padarius už mane. Ugdymo įstaigos įsivesiu ir prisidėsiu duomenis švietimo institucijų 15 minučių pasiekiamumas. Ir irgi prisidėsiu tos sluoksnis, čia yra visos Lietuvos tie duomenis, man jų tikrai tiek daug nereikia, bet kadangi žinau, apie kurią mokyklą aš šiuo atveju domiuosi, tai irgi labai panašiu principu susirasiu Basanavičiaus gimnaziją. Upsi, man reikia šitaip padaryti. Ja. Ir šios duomenys dabar, kaip jie buvo išsimbolizuoti, taip jie man buvo ir užkelti, bet nepriklausomai nuo to, kad aš tų duomenų neturiu, jie nėra mano, aš vis tiek galiu atlikti tam tikrus koregavimus, tai pavyzdžiui, pasikeisti simbolizavimą. Tai šiuo atveju aš noriu spalvą pakeisti atsižvelgiant į keliavimo būdą. Ne, norėčiau, kad man automobiliu ne kažkaip labiau gal ne, rodytų šiek tiek tokį išblurintą, ne, kad galėčiau matyti pėsčiomis, koks yra pasiekiamumas ir automobiliu. Tai čia aš turiu 15 minučių, bet man gal dar visai praverstų ir 5 minučių, tarkim, buferis. Tai kai mes esam prisijungę prie savo paskyros, mes turime galimybę atlikti tam tikrus analizės veiksmus, tai pavyzdžiui, apskaičiuoti būtent tą pasiekiamumą, tai ką aš padarysiu, aš kadangi na, analizuoju konkrečią vietą, šitoj, ten, kur ta mokykla, aš pridėsiu tiesiog tašką ir nurodysiu, kad man paskaičiuotų važiavimo, ne važiavimo, ėjimo atstumą per 5 minutes, kiek nuo tos mokyklos einant per 5 minutes galima nueiti. Ir iš esmės aš tas mano rezultatas bus įsaugomas kaip sluoksnis, kad aš galėčiau jį dar kartelį panaudoti, jeigu man reikėtų. Tai sakykime, pasiekiamumas 5 minučių. Na, čia galbūt svarbu paminėti, kad kaip ir Argis online, jeigu jūs tuos skaičiavimus darote, tai iš esmės taip ir čia yra taip pat naudojami kreditai. Jeigu jungiatės į Enterprise, kaip žinia, kreditų nėra. Tai tam tikros funkcijos, ar ne, jos yra apmokestintos, bet tai nesiskiria niekuom, negu mes esam įpratę, tarkim, Argis online. Tai šiek tiek tas buferiukas gali mums užtrukti, kol jis
generuos, bet labai ilgai neturėtų. Tai šiek tiek luktelėsim ir iš esmės, kaip ir minėjau pačioj pradžioj, tai jeigu dabar aš šitą Excelį saugočiau, nusiųščiau kolegai, kuris turi irgi susidiegę šitą įskiepį, tai jam visas tas žemėlapis paruoštas, jau mano sukonfigūruotas, kuo puikiausiai atsidarytų šioje vietoje, arba galėčiau jį išpublikuoti į Argis online, panaudoti kažkokioje aplikacijoje ir panašiai. Susigeneravo. Taip, ne, tai ne, papildomus duomenis ne tik tai įsikėliau iš savo Excelio, bet ir iš viešai prieinamų duomenų, taip pat susigeneravau savo kažkokius duomenis, ne, ir ne, galbūt kažkokiu tai naujų pastebėjimų, naujų įžvalgų gavau iš to. Kitas dalykas, kurį norėčiau dar apie Excelį pademonstruoti, tai yra tam tikros funkcijos, kurias mes galim naudoti ir atlikti erdvinius skaičiavimus. Čia kaip pavyzdys, aš turiu, na, sakykime, turiu išvežioti prekes ir turiu tiesiog sąrašą adresų, per kuriuos turiu pravažiuoti ir noriu pasiskaičiuoti, kokį atstumą čia reikės nuvažiuoti, kiek užtruks, ne kokie tai yra kaštai. Ir šalia to aš dar pasiskaičiuosiu koordinates, jeigu man netyčia reikėtų į žemėlapį tuos sudėlioti taškus. Tai vėlgi, einu į tą patį Argiso plėtinį, kadangi ir ne čia dabar reikia man vėl prisijungti, nes turbūt nesuvaikščiojama prisijungimai per atskirus langus. Ir šiuo atveju aš jau žemėlapio nebekursiu, bet pasirinksiu funkcijų builderį, taip vadinamą, kuris iš esmės leidžia pažingsniui suformuoti tą formulę, kuri iš esmės atrodo taip pat kaip ir visos kitos Excelio formulės, bet šiek tiek su pagalbininku. Tai ką aš norėčiau pirmiausia padaryti, aš norėčiau geokoduoti savo adresus, tai yra iš adresų rasti koordinates, kad galėčiau, na, tarkim, padėti ant žemėlapio. Tai tiesiog ir pasinaudoju funkciją gauti koordinates ir šioje vietoje man reikia nurodyti, tai yra adreso stulpelį, kokioj koordinačių sistemoje aš noriu gauti, tai, na, aš jau atmintinai žinau mūsų tą LKS 3346, bet čia galima pasižiūrėti tuos kodukus ir nesusirasti, kokios reikia, tai, tarkim, jeigu ne, reikėtų, galiu aš ją nusirodyti, galiu tą patį VGS, bet na, man šiuo atveju 3, 3, 4, 6 reikalingi. Galiu taip pat nurodyti, ar man reikia, kad man pasakytų, su kokiu adresu rado atitikmenį, nes ne visą laiką adresai yra na, tiksliai nurodyti, šiuo atveju man tas kaip ir nėra aktualu. Ir nurodau geokodavimo servisą. Tai kaip įprasta, ar ne, jeigu naudojate argi Enterprise portalą, tai jūs turbūt turit savo lokatorių, online'as turi savo, bet iš esmės rekomenduoju naudoti registrų centro viešai prieinamą lokatorių, tada tokiu atveju geokodavimo skaičiavimai nekainuos kredito. Tai kadangi jis pas mus organizacijoje pagal nutylėjimą yra nurodytas, tai aš jį ir panaudosiu ir paskaičiuosiu koordinates. Ir kaip mum įprasta Excelė, tiesiog nutempsiu žemyn, kad paskaičiuotų visiems likusiam laukeliam ir tokiu labai paprastu būdu gavau koordinates. Kitas dalykas, ko aš norėčiau, tai pasiskaičiuoti atstumus nuo vieno iki kito taško ir bendrą atstumą. Tai šiuo atveju panaudosiu maršrutų sudarimo iš esmės funkciją, kad surastų man maršrutą pagal adresą. Galėčiau ir jau pagal koordinates, ar ne, kad jas turiu, bet pagal adresą pabandykim. Tai šiuo atveju aš nurodau, iš kurio adreso, į kurį man reikia nukeliauti, ne, tiesiog pasirenku stulpelius, pasirenku, kokiu būdu man paskaičiuoti, šiuo atveju man reikia važiavimo atstumą. Noriu, kad jisai būtų apskaičiuotas kilometrais ir galiu nurodyti, ar man reikia patį maršrutą pateikti, na, kad toj sankryžai sukti kairę ir taip toliau. Tai šiuo atveju man to nereikia. Palieku pagal nutylėjimą, kad ne, nereikia ir pridedu. Automatiškai į dar ir į dešinę man paskaičiavo laiką minutėmis. Ir vėlgi aš tiesiog nutempsiu tas reikšmės ir man paskaičiuos, kad aš apie 70 km čia suvažinėsiu, na, įsivaizduojant automobilio sąnaudas, kuro kainas, tai man kainuoja 7 eurus, o apmokėti reikės 22 eurus, sakykime, pagal laiką už darbo valandas. Na, tai toks irgi panaudojimas Argius Excelyje būtent erdviniam skaičiavimui. Grįžkime trumpam prie skaidrių.
Tai iš esmės sekantis komponentas, apie kurį kalbėsiu, tai yra ArcGIS for Power BI, labai panašu iš esmės, ką mes turime ir Excelyje. Tikslas yra ar ne pridėti to gylio į analizę, būtent naudojant erdvinę informaciją. Ir šiuo atveju skirtumas turbūt bus tas, ar ne, kad mes čia jau nebeturėsim tam tikrų funkcijų skaičiavimams, bet papildomai turėsim žemėlapį, kuris yra interaktyvus su kitais ataskaitų komponentais, tai yra sąveikaus, tai žemėlapis gali veikti kaip filtras, filtruoti kitus komponentus ataskaitos, arba ataskaita gali filtruoti žemėlapį, ir net tas interaktyvumas yra šioje vietoje. Ir kitas turbūt irgi skirtumas, kurį vertėtų paminėti, kad šiuo atveju nieko diegti nereikia. ArcGIS for Power BI ateina jau kartu ir su pačiu Power BI, tai galite iš karto ir naudoti. Tai tiek apie Power BI, galim iš karto ir pasižiūrėti. Čia aš turiu, pirmiausia, noriu pademonstruoti galutinį rezultatą. Kadangi vis tiek šiandien mūsų tikslas nėra išmokti naudotis Power BI, aš ir pati jo labai nesu įvaldžius, mano tikslas yra parodyti jums, kaip čia įsikelti duomenis, kokius skirtingų tipų duomenis galite įsikelti, na, ir kaip susikonfigūruoti žemėlapį, kuris jau tam būtų interaktyvus su kitais komponentais. Tai čia kaip pavyzdys, aš turiu tokį duomenų rinkinį iš gyvojo pasaulio atlaso apie Urban centers, ne, kažkokius tai miestų centrus, kuris atrodo iš esmės taip, čia turbūt labai jisai generalizuotas yra, bet tai yra, sakykime, poligonų sluoksnis, kuris turi įvairiausią informaciją apie miestus, apie gyventojus, apie BVP taršą ir taip toliau. Labai didelis rinkinys yra įvairiausių duomenų ir aš, jeigu mums šiandieną liks laiko, aš parodysiu, kaip aš jį parsisiunčiau, bet na, iš esmės, kaip iš atvirų duomenų mes galim tiesiog CSV ar ne failiuką parsisiųsti ir jį naudoti, bet parodysiu šiek tiek įmantriau, kaip aš tas visas geometrijas pasiemiau. Tai va turiu tokį duomenų rinkinį, iš esmės aš jį kaip CSV čia įsikėliau ir jeigu, tarkim, aš pasirinkčiau, pavyzdžiui, miestą, na, tarkim, kažkur čia Alytus turėtų būti. Aš galiu matyti, na gal šiek tiek duokim jam pagalvoti, gal reikia manyti iš naujo dabar įjungti ilgai šią kabėjo, dar iš naujo. Kažko pa. Jau, įsijungsiu aš jį, jeigu jis nieko prieš iš naujo. Bet jeigu pastebėjote, tai iš esmės matėt, kad pirminiai duomenys tai yra tokie generalizuoti poligonai, bet pas mane žemėlapiai yra labai skirtingi. Taškiniai objektai yra, kurie tiesiog rodo miesto centrą, ne kažkur padėtas taškelis, turiu šalis ir čia apačioje, nes dar dabar neprizumintas, yra tie konkretūs poligonai. Tai reiškia, iš tokio duomenų rinkinio aš labai skirtingais būdais galėjau prisidėti tas geometrijas. Na, pažiūrėkime. O, dabar pradėjo. Ne? Matom. Tai iš esmės yra taškas padėtas mieste, kažkokia tai sumuota, generalizuota informacija šalies lygmeniu ir tas plotelis, kuris jau atėjo iš tų konkrečiai duomenų. Ir pasirinkus ar ne miestą, reiškia, interaktyviai suveikia nufiltravimo žemėlapį. Čia, sakykime, tie rodikliai irgi nusifiltravo. Ir jeigu aš tą daryčiau iš kitos pusės, tarkim, grįžkime į pradinius duomenis ir, pavyzdžiui, pasirinkčiau kokią nors šalį, na, tarkim, tą pačią Lietuvą. Ne? Vaisiu man šiandieną nenori su manim bendrauti, bet iš kitos pusės irgi interaktyvumas yra. Tai reiškia, man pagal šalį paėmė visus centrus ir tuo pačiu nufiltravo ir grafikus. Ne? Tai iš abiejų pusių tas interaktyvumas yra. Tai kaip dabar iš vieno duomenų rinkinio, kuris iš esmės turėjo tokius keistus poligonus, kaip pasidaro vat, būtent tokie žemėlapiai. Tai ką aš pirmiausia padarysiu, tai aš prisidėsiu tą CSV pas save į naują Power BI langą.
Ir čia atributų yra įvairiausių, pradedant nuo koordinačių, šalies pavadinimo, miesto pavadinimo ir galų gale mes pačioj pabaigoje turime geometriją aprašytą. Tai apie tą geometriją pakalbėsim šiek tiek vėliau, jeigu liks laiko. Bet iš esmės aš parsisiunčiau pilną duomenų rinkinį su aprašyta geografija. Tai čia šiek tiek gal yra klaidelių, bet jos mums labai netrukdys. Įsikėliau savo duomenis. Paprastų, sakykime, elementų mes galbūt čia nekursime ir ne Power BI mokomės. Pasikurkime žemėlapį. Tai tarp visų vizualizacijų žemėlapis yra vizualizacija, matom čia, ArcGIS Maps for Power BI. Ir šiuo atveju aš jau esu prisijungus prie savo organizacijos, bet vėlgi galėčiau to nedaryti. Žemėlapį tikrai galėčiau sukurti, sakykime, iš koordinačių ir neprisijungus, bet kadangi jau esu ir ne, tai nebeatsijungsiu. Ir dabar matom, kaip mums įprasta Power BI, ir ne konfigūracija yra dešinėje pusėje ir aš turiu galimybę įdėti vietos informaciją arba X, Y. Tai sakykime, kad aš, na, X, Y čia yra, bet įsivaizduokime, kad aš jo neturiu šioje vietoje, ar ne, neturiu kaip geokoduoti, bet noriu vis tiek pabandyti kažkaip susikurti tuos duomenis žemėlapyje. Tai tenais yra toks laukelis, kuris nurodo miesto pavadinimą. Gali tikrai netiksliai, ne, jeigu pavadinimai per kelias šalis yra, tai tikslumo gali šiek tiek pritrūkti, bet ar ne tai geriau galbūt nei nieko ir aš tą tiesiog pavadinimo laukelį įtrauksiu į location vietą. Ir mane ir informuoja, ne, kad galbūt galėtų būti patobulinta, nes čia iš esmės aš parsisiunčiau berods Europos duomenis, tai vat, man atrodo, čia Anglijos labai daug miestų, Amerikai kartojas, tai šiek tiek tų netikslumų yra. Bet iš esmės, irgi labai paprastai, kaip ir per Excel susikūriau savo duomenų rinkinį. Ir dabar, ką aš norėčiau padaryti, tai pagal tam tikrus atributus nuspalvinti, tai čia yra, sakykime, duomenys apie pragyvenimo klasės ten lygį, mato man iš karto išsimbolizuoja, bet norėčiau, kad dar papildomai galbūt dydis taškų būtų pagal šitą BVP. Taip, galvoju, kaip vadinasi tas laukelis, kažkokį skaitinį, kad ir nebūtinai BVP. Na, bet kažkokį, tarkim, rodiklį, nelabai mums aišku čia va. GDP. Taip. Nėra labai svarbu, bet iš principo pridėjau dydžio ir spalvos atributus ir man jau siūlo tam tikrą vaizdavimą, kurį aš galiu pasikeisti. Kaip ir per Excel mes iš esmės turim labai panašų funkcionalumą, tai sluoksniai pas mane yra čia. Šiek tiek kitaip aš į tai įeisiu, bet principai ir nepanašus. Tai simbolizacija man siūlo iš to, kokius aš duomenis nurodžiau, tai aš tik tai galiu pasikeisti, kad pavyzdžiui, dydžius, kaip juos klasifikuoti, kiek tų klasių dydžių galbūt nori šiek tiek simboliukus padidinti. Jeigu reikia, galiu taip pat pasikeisti spalvas tų tipų. Šiuo atveju pas mane geresnio pragyvenimo, sakykim, miestai, aš norėčiau, kad pas mane jie galbūt žaliai būtų, o ten, kur yra šiek tiek prastesnis, raudonai, tai labai, ar ne, panašus tas konfigūravimas, tai aš prie jo labai daug neapsistosiu, ne, nes, nu, kaip ir tą visą apžiūrėjom, prie Excelio. Ir iš principo dabar aš turiu vieno tipo, tai yra taškai atspindintys tuos miestų, centrus. Kitą žemėlapį mes matėm, kuri jau turėjo šalį išspalvintą. Tai šioje vietoje aš prisidėsiu dar vieną žemėlapį. Ir šiuo atveju aš pridėsiu šalies pavadinimą. Tai iš esmės šioje vietoje tiek su miestais, tiek su šalim mes čia naudojama yra taip vadinant angliškai well-known geography. Tai yra, kur mes kaip ir galim susijęti. Tai iš esmės tai yra administracinės kažkokios tai ribos. Ir jeigu aš dabar įtemčiau tą šalies pavadinimą,
man reikės pradžiai pasiūlo taškus daryti, bet ką aš pakeisiu, kad man ne taškus spalvintų, o ribas. Ir tai tie taškai yra daugelie šalių ir aš noriu, kad, na, artimiausia bent jau kažkokį atitikmenį surastų. Na, ir jis dabar daugiau mažiau pakankamai tiksliai sukuria tas geometrijas ir kadangi vienoje šalyje yra ar ne keli miestai, tai dabar, pavyzdžiui, jeigu aš norėčiau išspalvinti pagal tą patį, tarkim, BVP spalvą, aš galiu jau pasirinkti tam tikrus agregavimo duomenų veiksmus, ar aš noriu suminį rodyti, ar tarkim vidurkį. Ne, ir dabar aš iš tų pačių duomenų, iš tų pačių eilučių, tiesiog skirtingai priejau prie tų duomenų. Ir šiuo atveju, na, irgi galiu atlikti tam tikrus pakeitimus simbolių, užsidėti galbūt kažkokį tai leibelį. Šiuo atveju aš gal tiesiog, na, pakeisiu spalvinį atvaizdavimą. Ir trečias tipas, kurį mes turėjom, tai jau konkrečiai tie poligonai, kurie iš esmės yra aprašyti ir ne kaip koordinačių rinkinys, viršūnių rinkinys. Ir eksportuojant duomenis iš ArcGIS-o JSON formatu, tas koordinačių rinkinys yra suformuojamas ir mes jį galime čia prisidėti. Na, jeigu grįžčiau aš šiek tiek į mūsų duomenų lentelę ir nueičiau į geografiją, tai va, taip yra aprašytas poligonas, ne, koordinačių rinkinys, nurodyta koordinačių sistema. Tai šitus duomenis aš tiesiog susikūriau per Power Automate, vieną iš Microsoft produktų, tiesiog tokį procesą, kuris man tuos duomenis parsiuntė. Tai tokiu būdu, jeigu aš į location tą stulpelį įtrauksiu būtent taip suformuotą geometriją, tai jis man labai paprastai atvaizduos ir suformuos tas geometrijas žemėlapyje. Ir konfigūruočiau viską taip pat. Ką taip pat aš galėčiau padaryti šioje vietoje, tai pridėti papildomus duomenis. Visiškai taip pat, kaip dariau ir Excel'yje, kažkokius tai papildomus kontekstinę informaciją, jeigu man reikia pagrindo žemėlapį pasikeisti. Na, tie paprasti funkcionalumai ir taip pat galėčiau tuos pačius pasiekiamumus skaičiuoti. Ir iš esmės, kadangi jeigu aš dabar, pavyzdžiui, dar sukurčiau tiesiog pailiustravimui vieną kokį nors, na nežinau, indikatorių, paimkim laukelį tų pavadinimo, na tarkim, kad suskaičiuoti. Turim tūkstantį tų centrų dabar ir jeigu aš paimsiu dabar ir pasirinksiu tą pačią Lietuvą, ne, matau mano papildomi tie to, grafikai, rodikliai, bet kas, jie nusifiltruoja ir man jokių papildomų konfigūravimų šioje vietoje nereikia daryti. Ne, tai iš esmės, kadangi tas pats duomenų rinkinys, tai jie labai gražiai ir vienas su kitu ir bendrauja. Taip, tai iš esmės, aišku, galima tikrai daug daugiau visko padaryti su Power BI, ypatingai jeigu išmanot Power BI, bet aš tiesiog norėjau parodyti, kad kaip tuos duomenis įsikelti ir kaip iš jų pasigaminti žemėlapį, kad jau toliau galėtumėte analizę daryti savo jau srityje, kur nesat profesionalai. Sekantis komponentas tai yra ArcGIS for SharePoint ir iš esmės tai turbūt daugelis organizacijų, jeigu naudoja SharePoint, tai labiausiai kaip dokumentų valdymo ir dalinimosi platforma. Ir aišku, galbūt bent jau pas mus šiek tiek tokios praktikos gal nelabai yra, bet jeigu naudojate SharePoint tuos listus, sąrašus, tai kaip Excel'yje iš skaičiuoklės, taip SharePoint'e iš tų sąrašų irgi galima kurti žemėlapius, pasigaminti tą erdvinę informaciją ir žemėlapių konfigūravimas čia tikrai praktiškai atrodo kaip vienas prie vieno su Excel'iu. Ir tik tai išskirtinumas šio komponento, kadangi ar ne vis tiek tai yra dokumentų valdymo daugiausiai platforma naudojama, tai šiuo atveju mes galim prie tų sukurtų erdvinių duomenų arba įsikėlę, nežinau, kokias nors teritorijas, matavimų, patikrinimų vietas, mes galim susieti vietą su dokumentu.
Tai reiškia, kad jeigu mes turim didžiulius kiekius dokumentų, per daug aplankų ir mums galbūt yra sudėtinga jų ieškoti per pavadinimus, gal ne visi laikosi ten užvardinimo taisyklių, tai mes galim tuos dokumentus surišti su vieta. Ir tada tiesiog žemėlapyje, kliktelėjus ant kažkurios vietos, yra parodomi visi susiję dokumentai. Tai nieko aš čia per daug nelaukiant ir pademonstruosiu. Taip, tik. Turiu čia labai paprastą SharePoint'o puslapį, iš esmės du žemėlapius jame aš esu įsidėjus. Ir taip pat kaip ir, na, gal tiesiog, kad parodyt, nuo ko startuoti, kad jau taip visiškai nesausai, ne nuo galutinio proceso, tai iš esmės, kai esu puslapių redagavimo skilti ir noriu pridėti kažkokį naują elementą, tai jau čia yra ne įvairiausios tos programos, kurios galima panaudoti tekstai, žodžiu, visi tie, kaip pasakyti, vidžetukai, tai čia taip pat yra ir argisas. Ir tai jis pustelėjus, jūs galite tiesiog prisidėti žemėlapį vėlgi, ta pati opcija prisijungus, neprisijungus, ar norit naudoti ir tada jau galit generuoti, konfigūruoti savo žemėlapį. Tai aš pasinaudosiu jau sukurtais žemėlapiais ir tik tai, ne, man reikia turbūt iš redagavimo išeiti, pargrįžti į puslapį šioje vietoje. Ir iš esmės, tai čia aš, tarkim, turiu tiesiog keletą taškų sukūrus iš SharePoint'o sąrašo. Kaip matom, Excel'yje mes turėjom pasirinkimą iš Argiso arba Excel'io, tai čia šiuo atveju mes ar ne iš SharePoint'o gamintume duomenis. Ir čia tiesiog pateikia, kas tam toj svetainėje sukurtoji, koks yra sąrašas. Tai pas mane šiuo atveju tai yra kažkokios tai galbūt potencialios vietos naujam Office'ui ir aš turiu tam tikrus atributus, juos nusirodau ir prisidedu tokiu būdu, na, sumaišiau X su Y. Nu, kasdienė problema, ar ne? Ilguma, platuma. Ir prisidedu į žemėlapį ir iš esmės, jeigu dabar šitą ankstesnį išjungčiau, tai realiai konfigūravimas, ar net tie taškai atsirado, konfigūravimas yra visiškai toks pat kaip ir Excel'yje. Spalvinimas pagal atributus, klasteriavimas, iškylantys langai ir panašus dalykai. Tai jeigu turim laiką, galime laiko skalę įsigalinti šioje vietoje. Bet, na, sakykime, aš to tiesiog taupant laiką nebekartosiu, nes, na, tai yra labai, labai panašu kaip ir buvo Excel'e. Tai ką papildomai aš čia su įsidėjus, nes, sakykime, sprendžiam, kur norim į naują ofisą įsikelti, tai papildomai aš įdėjau šiek tiek tokios kontekstinės informacijos. Tai yra labai puikus duomenų šaltinis gyvajam pasaulio atlase, OpenStreetMap'o visi tie vadinami points of interest. Kavinės, šiukšliadėžės, žodžiu, paslaugos įvairiausios, viską galima tiesiog va, taip kaip kontekstą užsikrauti pas save ant žemėlapio. Tai yra labai geras duomenų rinkinys, jeigu kažkam nebūtinai čia reikėtų ir, na, tarkim, kolegos atėję galėtų žiūrėti, nu, va čia va, visai visko daug yra, bet jeigu žvėryne, va tarkim, būtume, nu, tai ir pavalgyti kažkaip toliai, žodžiu, tiesiog kontekstą tokio, tai čia toks labai primityvus pavyzdys, kaip tą galima tiesiog iš paprasto sąrašo SharePoint'e pasidaryti tokį žemėlapiuką. Tada dešinėje pusėje aš esu užkėlus, na, sakykime, naujamestį susiskirstėm į kažkokius tai kvartalų sektorius ir vykdom ten kažkokius tyrimus, krūvą dokumentų, visokių ataskaitų generuojam ir iš esmės aš noriu neįgalinti tą paiešką per erdvinį aspektą tų dokumentų. Tai būtent SharePoint'e atskirai yra geožymių kūrimo įrankis, kur iš esmės aš pasirenku tą žymę, nu, per kurią, tarkim, ieškočiau, tokį kaip tą vadinamą tagą, uždėsiu kvartalo kodą ir tada aš galiu pasirinkti bet kurį iš dokumentų, kuriuos čia turiu, nu, tarkim, matau, kurie jau turi kažkokią žymę pridėtą ir pasirinkus, tarkim, kelius dokumentus, žinau, kad, tarkim, kažkokius atlikau tyrimus, lenteles noriu prikabinti į šitą kvartalą. Ir tokiu būdu atsiranda susiejimas su erdve.
Jie sėkmingai pridėti, bet šiek tiek užtrunka, kol atsinaujina, tai aš tiesiog parodysiu dokumentus, kuriuos esu iš anksčiau pridėjus. Tai tarkim, žemėlapyje pasirinksiu štai šią vietą. Žinau, kad čia buvo atliktas tyrimas ir man reikia susirasti dokumentus ir tiesiog spustelėjus žemėlapyje, aš matau visus susietus dokumentus. Tai reiškia, kad ne per kažkokius tai paieškas ieškau, naršau, o konkrečiai vietos. Spustelėjus ant žemėlapio, gaunu visą reikalingą informaciją, kas buvo daryta toje vietoje. Taip, tai apie SharePoint tiek. Ir dabar apie Argus for Teams. Čia iš viso ilgai neapsistosim, nes tikrai turbūt pats paprasčiausias komponentas ir jisai gal ir neturi labai tiek daug funkcionalumų, apie kuriuos būtų galima kalbėti, bet iš principo tai yra šio komponentas skirtas paprastai dalintis ir dirbti su argisiniais žemėlapiais, formomis, dashboardais tiesiai Teams lange arba susirasti tam tikrą aplikaciją ir pasidalinti su kolega. Tai tarkim, jeigu turit survėjaus formą, tai galite ją tiesiog paieškoje pačiuose Teamsuose tiesiog prasiųsti, pasidalinti ir pildyti tas formas. Ir yra vienas funkcionalumas, kurį aš taip visai netyčia atradau, kuris man pasirodė visai fainas, kurį aš norėčiau jum pademonstruoti. Iš esmės, tai kadangi mes esam Zoom, aš to negaliu pademonstruoti gyvai. Tai aš turiu tokį įrašą padarius, kuriame aš esu myte susitikime su savim, nesvarbu ar ne, bet per kompiuterį prisijungus ir per telefoną. Na ir įsivaizduokim situaciją, kad na, tradiciškai mes, kai kažką pristatinėjom, dabar aš jums ar ne pristatinėjau, aš tas aplikacijas jums dalinuosi ekranu ir jūs tiesiog matot mano pelytę, bet jokio interaktyvumo jūs neturit. Ir jeigu, tarkim, žiūrėtumėt per telefoną, tai reikėtų ten prisizuminti, nes horizontalus vaizdas, žodžiu, prisitraukinėti tas vietas. Tai ką mums duoda Argus for Teams, kad mes galim tiesiai į savo susitikimą įkelti kažkokią tai aplikaciją. Ir tai turbūt veiktų, kai mes turim kažkokias diskusijas apie duomenis, apie kuriuos norim pakalbėti ir iš tikrųjų, kad visi galėtų tuo pačiu naršyti po tą aplikaciją, ne tik tai stebėti, ką aš darau. Tai aš tiesiog įsikeliu dashboardą, o kadangi dashboardas yra dabar jau pritaikomas ir mobiliem telefonam labai paprastai, tai kas yra šioje vietoje, kas man ir labiausiai patiko, kad mano, sakykime, kolega, kuris prisijungia į susitikimą per telefoną, jam tas dashboardas atsidarys. Na, kaip mobiliam telefonui pritaikytas ir jisai galės daug paprasčiau, jam ten nereikės bandyti prisizuminti ir žiūrėti, ką aš ten rodau, o pats galės naršyti per tą dashboardą tiesiog, kaip pritaikyta jam bus mobiliam telefonui. Toks labai paprastas funkcionalumas, bet norėjau pasidalinti. Na ir paskutinis komponentas tai yra Argus konektorius for Power Automate ir jisai šiek tiek iš tikrųjų galbūt iškrenta iš konteksto tos visos linijos istorijos, ką aš šiandien jums pasakoju, dėl to, kad jo paskirtis yra šiek tiek kitokia ir galbūt jo naudojimo lygis jau yra šiek tiek labiau pažengusiam naudotojam, galbūt net labiau administratoriam, bet kadangi tai papuola į tą pačią produktų šeimą ir iš tikrųjų yra labai puikus produktas, tai mes apie jį šiandien irgi pakalbėsim. Ir Power Automate'as iš esmės yra Microsoft 365 vienas iš produktų, kuris yra skirtas automatizuoti dažniausiai na, pasikartojančius kažkokius rutininius darbus. Ir jo veikimo principai yra, kaip mes mėgstam sakyti, low code, no code, tai reiškia, kad ar ne, mums nereikia to automatizavimo programuoti. Viskas veikia daugiau mažiau drag and drop principu ir net ir neprogramuojantys žmonės tikrai gali automatizuoti tam tikrus procesus ir kurti taip vadinamus čia srautus. Ir kas yra labai puiku šioje vietoje, kad Power Automate jisai dirba su daugiau nei 900 taip vadinamų konektorių, lietuviškai aš juos galėčiau turbūt pavadinti jungikliu, kurių būtent vienas iš jų ir yra Argiso tas konektorius. Ir šie srautai iš esmės gali vykti pagal tam tikrą grafiką, kaip mes turim galbūt programinio kodo kažkokius tai skriptus, kuriuos leidžiam kas naktį per tą šedulerį, tai gali čia labai panašių principų vykti, gali būti aktyvuojami rankiniu būdu arba
atsitikus tam tikram įvykiui, tai angliškai iš esmės tai yra vadinami naudojant webhookus, kai webhookas iš esmės yra kažkoks pranešimas apie pasikeitimus jūsų duomenyse, kažkur sistemose ir panašiai. Ir vat būtent tai leidžia integruoti skirtingas sistemas, ar GIS su tuo pačiu Microsoft 365, su Gmailu, su galbūt kažkokiam dokumentų valdymo sistemoms, Salesforce, taip toliau ir panašiai. 900 skirtingų konektorių, tai tikrai pasirinkimas yra labai didelis. Ir čia yra įdėtas printscreenas iš šablonų, kuriuos galite naudoti. Tai yra iš esmės tokie turbūt dažniausiai naudojami atvejai. Čia galima matyti, kad apačioje rodo, kiek kartų tas buvo šablonas panaudotas. Tai turbūt populiariausias scenarijus ir poreikis, kurį ir mes girdim iš jūsų, tai yra, kad norit, jog tarkim, survėjaus formai pateikus kokį nors įrašą, tai ar gyventojas užregistruoja problemą. Pateikia prašymą sudaryti prisijungimo ten sąlygas prie kokių tinklų. Užregistruoja inspektorius jūsų darbuotojas kažkur patikrinimą ir reikia vienas dalykas informuoti atsakingą darbuotoją per Outlooką, išsiųsti laišką, į Teams žinutę parašyti ir dar papildomai dažnai norim, ne kad iš tos survėjus užpildytų, susigeneruotų kažkoks aktas, kaip žinia, tą mes dabar turim daryti rankom, eiti į survėjų ir tą aktą generuoti, tai kad tas vyktų automatiškai, būtų prikabintas į tą laišką, galbūt patalpintas kažkur OneDrive, SharePoint ar bet kur kitur. Ir dažnai tokių dalykų, kad pasiektume, reikdavo ar ne programuoti. Tai Power Automate tą visą gali padaryti. Jis gali sujungti skirtingus komponentus ir automatizuoti šiuos procesus. Tai kaip ir matome, ne, dažniausiai naudojame ar ne, tai laiškų siuntimai, kažkoks naujų įrašų perkelimas į Excel, SharePoint ir panašiai. Tai survėjus yra labai, kaip sakyti, šitam dalykui išvystytas, galbūt kažkam teko naudoti integramatą, dabar jis įmeik vadinasi, tai čia irgi principai yra tokie patys. Ir kita šablonų dalis tai yra konkrečiai ArcGIS konektorius, kuris iš esmės, na, plačiau šiek tiek, ne konkrečiai su produktu mes jau dirbam, kaip su survėjom, o čia iš esmės su bet kuriais duomenų, tarkim, servisais. Tai šiuo atveju jau tas webhookas, tas inicijavimas ateina ne iš survėjaus, bet tiesiog apskritai iš bet ko. Atsirado naujas įrašas, buvo paredaguotas, ištrintas, arba, pavyzdžiui, nebūtinai tą pradėti gali GIS pusė, ne, galbūt kažkur Excel'yje atsirado nauja eilutė, SharePoint'e nauja užduotis susiformavo ir tai inicijuoja tam tikrus procesus. Vėlgi, informavimo, dokumento sukūrimo, generavimo pavyzdžių tikrai galima prigalvoti labai įvairių ir visų čia turbūt nenupasakočiau, bet turbūt dažniausiai tai yra tokie. Ir nieko nelaukiant, pereikim prie demonstracijos. Taip, turiu pasikūrus iš esmės labai paprastą survėjaus formą. Į jos turinį ir prasme mes tikrai nesigilinsim, bet iš principo, na, sakykime, kažkoks aplinkosaugos tyrimas vyksta, kur man reikia, tarkim, įvertinti tam tikrą situaciją, pridėti kažkokių tai nuotraukų ir parašyti, ar ten yra kokių nors taršos šaltinių, triukšmo šaltinių, ar yra pavojus gyvūnam. Apie atlieką, žodžiu, užpildau kažkokią formą. Šiandienai mums yra nesvarbu, ne jos turinys ir pateikiu. Ir dabar aš noriu, kad atsitiktų keli dalykai. Aš noriu, kad man ateitų laiškas man kaip tyrėjo, aš atlikau tyrimą, aš noriu gauti ataskaitą. Ir kadangi aš pažymėjau, kad yra grėsmė, tarkim, kokiam saugomam rūšim, aš noriu, kad dar atitinkamai kitos skyriaus darbuotojai atkreiptų į tai dėmesį ir kažkokiu tai veiksmu imtųsi. Šalia to aš dar noriu, kad tas dokumentas ne tik tai į e-mailą įkristų, bet kažkur pasitalpintų, kur mes saugom dokumentus ir į dar suvestinę mano kolegiją analitikiai į Excel įkristų kažkur, nes jinai mėgsta dirbti su Excel arba Power BI, tai kad jinai turėtų tos duomenys ir jai nereiktų jų eksportuoti. Tai žodžiu, labai daug dalykų aš noriu, kad atsitiktų ir iš esmės jie jau, kol aš dabar šnekėjau,
Jie ir atsitiko, ir tai įvyko Power Automate pagalba. Aš atsiprašau, kad aš tą langą suskleidžiu, man čia viršui ta zoomo juosta šiek tiek trukdo. Ir Power Automate man visus šiuos dalykus atliko. Tai pirmiausia, tai buvo triggeris, tas webhookas vadinamas, sukurtas naujas įrašas per siuntėją. Ir jisai inicijavo visą šį procesą, kurį aš tik jums nupasakojau. Ir mes pasižiūrėsim, kaip tai atrodo. Ir ką aš šioje vietoje turiu. Aš turiu OneDrive'e prieš kelias sekundės naujai įkritusi aktą. Ir turiu Excel'e, nu, Google skaičiuoklėse naujai pasipildžiusi va, prieš kelias minutės įrašą su mano rezultatais. Šalia to, man į Outlooką dar ir įkrito ataskaita man kaip tyrėjui. Nu ir aš, tarkime, esu ir kitos skyriaus ta darbuotoja, kad buvo nustatyti tam tikri pažeidimai, prašom imtis atitinkamų veiksmų. Na ir nuoroda į sugeneruotą aktą, kuris, na, per survėjus tiesiog tas ataskaitų generavimo galimybės man susiformavo. Įvyko daug veiksmų. Kaip aš to pasiekiau? Tai iš esmės pasinaudojau aš Power Automate tos automatinių srautų kūrimo funkcionalumu. Ir pirmiausia, tai iš esmės šitoks, nu, kaip procesą, ne, susidėliojau. Ir pirmiausia, aš pradėjau nuo to, kad aš noriu, jog mano visas tas procesas užsikurtų tada, kai yra pateikiama nauja survėjaus forma. Ir iš esmės, tai aš čia nurodau, kokią informaciją aš noriu pasimti. Šiuo atveju aš norėjau, kad man pateiktų, kas per naudotojas tą pateikė, apie pačią apklausą, kokius duomenys suvedė ir nurodžiau, koks tai yra survėjus. Tai iš esmės, man pakilo prisijungimo langas prie mano Argis online paskyros ir aš tiesiog nurodžiau, kad aš naudosiu būtent šią formą. Papildomai, aišku, čia pasidariau, kadangi datą naudoju, man reikėjo šiek tiek datą konvertuoti, bet į šitą galbūt šiandien dabar nesiorientuosiu, nes tai yra jau čia papildomi funkcionalumai. Bet sekantis svarbus žingsnis, tai aš norėjau, kad man sukurtų ataskaitą. Tai iš esmės, kai aš turiu tą pirmąjį veiksmą, man tiesiog užtenka pliuso ženkliuką pridėti, naują veiksmą ir tada matom, tai yra dažniausiai naudojami, bet galim įsivaizduoti. GitHub'as, Google skaičiuoklės, Trello, įvairiausi Adobe, ta prasme, konektorių yra tikrai labai daug ir galbūt atrasit nemažai ir tų, kurių jūs patys naudojat, kuriuos jūs norėtumėt integruoti su Argisu. Tai tiesiog čia visų jų ir nenupasakosim, bet šiuo atveju aš dirbu su survėjim ir aš galiu susirasti, ką aš su tuo survėjim galiu padaryti. Čia jisai šiek tiek ieško ilgokai, bet na ir kokie rezultatai. Ir aš matau, kad iš esmės su siurvėjimu aš galiu atlikti keletą veiksmų. Tai kadangi triggeris ar ne jau yra vienas, o čia aš galiu arba gauti visus, tarkim, sąrašą visų siurvėjų, arba sugeneruoti ataskaitą. Tai aš iš esmės ir prisidėjau tą ataskaitą ir vėlgi aš čia nusirodau, kad aš kalbu apie aplinkosaugos tyrimą. Iš esmės čia viskas eina dropdownu, labai daug galvoti nereikia. Sugeneruotas mano templeitas yra išsaugotas, aš jį pasirinkau ir reikia nurodyti tam tikrus dalykus. Tai nurodyti objekto ID, kuriam aš generuosiu. Tai kadangi mano duomenys jau atėjo anksčiau, aš galiu juos panaudoti iš konkrečiai šito veiksmo, tai tiesiog nusirodau, kad naudoti šitą Object ID. Jeigu tai būtų kažkoks rutininis, kas naktį vykstantis procesas, aš galbūt galėčiau nurodyti, kad generuok man tuos tik tai aktus, kur pateikta buvo per paskutinės ten 3 dienas, tai tada nurodyčiau sąlygą. Bet dabar man to nereikia. Nurodžiau pavadinimą ir formatą. Net tokiu būdu labai paprastai nieko neprogramuoju, ar ne, aš tiesiog konfigūruojuosi, ką man tuos veiksmus. Tai dabar aš jį ištrinsiu. Ir tada, sakykime, jeigu tai nutiktų, kad vienu metu keli įrašai įkrenta, tai aš kiekvienam iš tų įrašų noriu atlikti tam tikrus veiksmus. Tai prisidėjau kitą veiksmą, tai yra nusirodžiau į savo Google šituose tyrimų Exceliuką ir tiesiog nurodžiau tokiu pat principu, kaip aš jums ir prieš tai demonstravau.
tiesiog į kurią Excelio, į kurį stulpelį, kurį atributą įdėti. Tai čia tų atributų ateina įvairiausių, visi klausimai, informacija apie naudotoją, galima naudotojo vardą pavardę paimti iš online ir tokiu būdu užpildau. Ir, pavyzdžiui, vieną atributą aš tiesiog užpildžiau net ne iš survėjaus, o per šitą procesą, kad tai yra naujas kažkoks įrašas. Sekantis žingsnis, ką aš padariau, tai kai susiformuoja survėjus, iš čia laikinai Power Automate kažkur yra patalpinamas ir iš tos nuorodos aš pasiėmiau tą failą ir patalpinu į tam tikrą aplanką SharePoint. Ne, tos ataskaitos pavadinimą panaudoju, ten su laiko žyme, kad būtų unikalu ir tada sukuriu bendrinimo tą nuorodą, tai yra jau pas mane yra OneDrive ir aš noriu pasidalinti su kolegoms ir su tuo nuorodą būtent laiške, tai aš susikuriu jau iš ankstesnio žingsnio, tai yra, kadangi aš patalpinau tą failą, tai tada pas mane atsiranda ID iš ankstesnio veiksmo, kur gali peržiūrėti, žodžiu, ir tą failą naudoti. Ir sekantis žingsnis, tai yra siunčiu laišką. Tai pirmiausia, kam aš siunčiu, tai yra tam asmeniui, kuris tą tyrimą atliko. Tai šitą informaciją vėlgi ateina iš survėjaus, bet aš matęs survėjų L paštą niekur nepildžiau. Tą aš pasiemu, kadangi aš nurodžiau, kad aš noriu, kad man atsiųstų ir naudotojo informaciją, tai aš iš userio informacijos tą L paštą ir pasiemu. Ir čia tiesiog labai paprastai, ar ne, tas laiškas tekstas ir nuoroda į laišką, į ne laišką, į ataskaitą. Ir ką man reikėjo padaryti iš esmės dar, tai įvertinti atsakymus. Aš nurodžiau sąlygą, kad jeigu tam tikras klausimas, ten iš esmės klausimas buvo, ar yra kažkokia daroma žala, tarkim, gyvūnijai arba augalams, ir jeigu tas atsakymas yra taip, tokiu atveju aš dar papildomai įsiunčiu laišką, nu šiuo atveju tai jau rankiniu būdu nurodžiau save kažkuriam kitos skyriaus darbuotojui, vedėjui ar dar kam nors, kad nustatėm tokius pažeidimus, reikia kažką papildomai daryti. Jeigu būtų atsakymas ne, tada nieko nedarys. Tai žodžiu, tiesiog perdėliojamas tas visas verslo procesas į tam tikrus komponentus, tuos jungiklius, konektorius Power Automate. Ir iš esmės neturim 3 minutes, tai aš užbaigimui, ką norėčiau dar šiek tiek pakartoti. Tai apie licenzijas ir kreditus. Šiek tiek užsiminiau, bet visus tos komponentus mes galim naudoti be ArcGIS paskyros, tik tai su limituotu funkcionalumu. Na, tam tikri skaičiavimai, duomenų privačių pasiekimas, natūralu ar ne, anoniminiam naudotojam yra neprieinamas. Maksimalų funkcionalumą jūs turėsite su kreatorium, tai yra visos funkcijos jums bus pasiekiamos, tuo tarpu vieweris ir editorius jis turės apribotą funkcijų sąrašą. Na, pavyzdžiui, vieweris negalės ten išpublikuoti tų duomenų, atlikti, tarkim, maršrutų skaičiavimo, nes neturi galimybės kurti tą sluoksnį, bet jisai vis tiek jau galės pasiekti jūsų argiso turinį ir turės tą funkcionalumo krepšelį didesnį. Ir vėlgi, ir net tie skaičiavimai, kurie online kainuoja kreditus, jie kainuos ir čia. Tai yra labai vienodas tas skaičiavimas, kreditų ir apmokestinimas, taip pat kaip ir ten. Ir aš matau, kad turim dar 2 minutės ir matau keletą lygtais klausimų. Taip, ar kada bus įmanoma naudojant ArcGIS for Excel įsikelti iš anksto paruoštą žemėlapį, kad nereikėtų kelti sluoksnių atskirai ir jų konfigūruoti? Tai tiesą sakant, negaliu atsakyti iš tą klausimą, nes nežinau, ar neskaičiau tokios informacijos, ar yra planuose toks funkcionalumas, bet iš esmės, jeigu sluoksniai jau yra išpublikuoti tvarkingai, su tvarkinga simbolizacija, bet kaip matėm Vilniaus plano mokyklų, tai iš esmės jų konfigūruoti praktiškai nereikia, jos tik tai įsikeliam ir turit. Ir juo labiau, jeigu jūs vieną kartą pasidarysit, turėsit, tarkim, tą Exceliuko failą, tai jis visą laiką ir tas žemėlapis keliaus su tuo Exceliu ir, tarkim, kopijas darant, ar ne, tai liktų ir tas žemėlapis. Tai šiai dienai
to nėra ir negaliu pasakyti, ar bus, bet iš esmės galima kažkiek supaprastinti tą konfigūravimą. Ar naudojant ArcGIS for Excel įmanoma redaguoti portale esančių sluoksnių atributinę informaciją? Iš tikrųjų, geras klausimas, aš jį norėčiau dar pasitikslinti, kad nepameluočiau, nes kaip matėm, kai įsikėliau atvirus duomenis, tai man buvo parašyta, kad redagavimas yra negalimas. Tai spėčiau, kad įsikėlus su atributinė informacija galbūt galima būtų ir redaguoti, bet reikėtų pabandyti, bijau pameluoti, tai šitą mes turbūt galėsim prie įrašo paskui, kai bus tą atsakymą pateikti. Taip, ir ar skiriasi funkcionalumas, kai prie jų jungiamasi ne su Viewer, bet, pavyzdžiui, su Creator vartotoju? Nu, tai kaip ir minėjau, kaip ir matot dabar vat, skaidriai, tai iš esmės yra skirtumai, ne? Funkcijų apribojimai yra. Pasikartojant, tai kreatorius turės pilną funkcionalumą, Viewer'is tikrai negalės atlikti tam tikrų dalykų. Plus, jeigu tai yra, tarkim, onlainas, tai jūs galite ir kreditus apriboti, tarkim, pavyzdžiui, editorius, jeigu jūs neduosite jam kreditų, tai jis negalės ten, tarkim, maršrutų skaičiuoti, pasiekiamumo ir panašiai. Tai taip, tai iš esmės kreatorius turi didžiausią aibę, visą funkcionalumą pasiekia ir atitinkamai paskui tie funkcionalumai šiek tiek mažėja. Taip, na ir kaip visą laiką primenam, kad Esri Academy, learnergis.com galite ieškoti papildomų resursų mokymuisi šiem produktam, bet jie iš tiesų yra tikrai labai labai paprasti naudoti, net ir mokytis ten sunkiai yra ką, galbūt tik Power Automate šiek tiek yra sudėtingesnis, bet manau, pabandžius tikrai labai greitai įgusit. Ir 2 minutės per ilgai jūs šiek tiek užlaikiau, bet iš mano pusės tiek, tai ačiū, kad dalyvavote, ačiū, kad klausėt ir turbūt iki kitų susitikimų.